Gerai, sveiki visi, šiandien susirinkę čia. Kaip sekasi, Hebra? Matau, Žilvis yra, Lukita yra, sveiki. Sveiki, kad jį te klausia, kaip diena, mano diena gerai. Tai va, sveiki, sveiki visiems, matau čia tiesiog ar... O, Lukito! Oi, buvo. Lėkiu greičiau vėja. Mano fėja. Ir gyvenimas gerėja. Va taip va. Gerai, ačiū Lukito už 12 mėnesių, tai jau metus laiko narys. Čia reikia švesti. Tai va. Mano tibe paskatino 100 eurų. Jo, įmetė čia anksčiau. Kažkada yra šortas, yra TikTokas. Tai jo, sveiki visiems. Panda labas, Jonažalis sveikas. O, Natelė labas. Tai va. Su už tavo didžiausias haterius. Blesa penai, ką tu čia veiki? Baninam tokius haterius, davai. Dar Ana egzistuoja. Kas Ana? Kas Ana kanjonai? Sektimas. Sveikas, sektimai. Atėjau pahaitin. Nu, gerai tada. Piramidė. Jo, egzistuoja piramidė. Tai gerai, sapenai. Palaukit, vėl fonką paleido. The fuck? Kroč, taško. Kažką ramiau. Gerai, aš susipinu heitinti, jau dar vienas atsirado kanjonas. O, ir Erikas irgi heitinti atėjo. Tai va, kodėl nekeliu video? Kaip tai nekeliu video? Ką tu nusišneki? Ar tu matai, kada mano paskutinis video įkeltas? Sako, nekeliu video. Tai kad jūs nežiūrit. Elinga, labas. Aš susipinu heitinti. Ai, pala, aš tai jau skaičiau. Aš debilas. Tai va. Gali būti. Erikas irgi dėl. Tarzanai, sveikas. Tai va, sveiki, 40 žmonių, nice. Jo, seniai tiek mačiau žmonių save streamė tikriausiai, tai va. Mod mitas. Tarzanas, 8 mėnesis. Lėkiu greičiau už vėją. Mano fėja. Ir gyvenimas gerėja. Gerai, Tarzanai, ačiū tau. Panda tapo nariu. Nice. Tu mano fėja. Čia kruočiu reik balių leisti tokį. Taip va. Palaukit, katukas, nu. A dabar jau karočkai balių paleidau, nebėr muzikus, ne? Tai tyloj patūsinam. What the fuck? Kodėl neteina? Nu ir gerai, ir gerai. Palauksim vėliau. Jo, panda. Ačiū už... Dabar jau yra. Judam, va. Lėkiu greičiau už vėją. Gyvenimas gerėja. Va taip, va. Tai jo, panda, ačiū prisijungus prie narių. Prie narių, matau pirmą kartą. Katukas, ačiū už 5 mėnesį. O Tarzanui už 8, tai va. Duok rolę Discord'e, turigi mano DC free pizza. Nario rolę aš negaliu duoti, Discord'as pats duoda, kai tu turi... Tu savo Discord'o akauntą turi susieti su YouTube'o akauntu. Aš kitaip negaliu... Man neleidžia tiesiog uždėti jos, kad nors ir savo adminas esu. Tai va, Rugilė labas. Osvaldai labas vakaras ir tau ponos. Tai va, Komikonos Island diskoteka. Jo, ta party kazino, kur ten buvo, ne? Blėtsa, kaip tu ten įėjai, ten N20 zona buvo, what the fuck? Kaip sekasi, visai gerai. Esam jau Minecraft'e. Aš medį, su mediją gi visur gali eiti. Bet tipo, jokinga su medija, tipo ta medija buvo gavę, vis, nu realiai, kas ten, tas buvo. Realiai, jo, tu esi youtuberis 15-metis, 16-metis, tu turi mediją tą ženkliuką. Ir tu fucking gali į N20 zoną eiti, tai nahui tą N20 zoną, the fuck, tai tegul tipo, kas nori ten kažką nufilmuoti, nufotografuoti, tegul eina tik tie, kas turi 20, nes ten yra tokia zona. Bet aš su nieko tokio nebuvo ten svarbaus, tai tie, kad tiesiog visi rūkė ir viskas. Tai jo,
Tai nebent tipo medijai iš aukščiau sceną pamatyti, kas visai nice. Ir vieną kadrą kokį padariau gal. Reklabas. 500 žiūrovai, nagi visiems pranešimą 100 bent žiūrėtų ir nepamirštų užsiprenuoti. Jo. Šiaip dabar turėtų streamo kokybė būti lėvesnė negu visada būna, todėl kad aš esu Gargžduose ir čia yra fucking šūdinas sintikas. Tai jeigu užtriks streamas, sorry, jau matau, kad lagina biškį streamą, bet turėtų nelagin, nu, vienu žodžiu. Per kiek laiko uždės rolę? Nežinau, kol ten suvaikščiu sistemos. Aš viršu žiūrėjau ir man siūlė į kosą parakyti šiek tiek darbuotojai. mes tai galvojom, kad tipo galima į kosą parakyti, atėjom. Sako, tipo, atėjom, sakom, kas čia yra, tipo, ką jis čia daro, nes įrenginiai, blėt, keitinės, čiuvos, gal, ir sako, tai jis čia sako, savo įrenginį galite šaulyti, ir toks, ai, na gerai, toks nusiminimas ir išėjau. Tai jo. Tai va, turiu mūsų piramidę čia, to apie piramidę pakalbėsim, vieną žodžią, aš noriu biškį greitai ir inventorių sutvarkyti. Tai va, 50 žmonių, ačiū jums labai, kad šiandien susirinkote šį pirmadienio vakarą. Tai va. Nebuvo ką veikti, paleidau streamą, kodėlgi ne. Tai va. Tai va, ką aš galiu pasakyti. Ką jūs, 17 mėnesis, tu durnas. O, tu mano fėja ir gyvenimas gerėja. Va taip va, va taip va. Ačiū, ką jau, 17 mėnesių, va čia tai fanas. Kiek aš tau čia jau sušelpęs esu. Nežinau, panda, žinok, čia jau reikia kitur eiti. O namų darbus padarai, kad jau nėra ką veikti. Šasa, penai, šapė, namų darbus, tik kad tėvai neišgirstų. Ša, ša, ša. Ką jūs veikas? Na čia tai rimta. Jo, rimta, sakau, Ragilė, tikrai rimta. Tai va. Yra Valentas, mačiau serverį. Eimilė, labas. Labas, labas, labas. Ok, paimam, op, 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 čia greit susidedam, čia, čia. Liama, bet man taip atrodo, biškiai esu streamo sutvarkęs, nes bent jau 3 FPS'ų Minecraft'as stream. Blet, be streamo būna 200 FPS'ų ir aš nesuprantu. Nu gerai, nuo 100 PM iki 200, o dabar 30 turim. Nu bent jau biškiai. Ai, tik 499 esu, ai. Ai, tai tu brangiausia narysia čia nusipirka, eda šia peda. Supratau, Fervi. Supratau. Kodėl aš turiu TNT pas save? Padedam čia TNT. Tada turiu kaulų. Padėsim kaulų. Turiu 2 valtis. The fuck. Gerai, vieno žodžiu, ką mums reikia? Mums reikia ferverkų dar. Ne, tai ašgi tada, kai nedavė tu per video. Ai, jo, jo, jo. Lekiu greičiau žvėja mano fėja ir gyvenimo gerėja. Va taip va. Išsijunk. Ai va. Ačiū, ačiū Kobra, 14 mėnesių. What the fuck. Atrodo neseniai Kobra čia atėjęs pas mane streamą buvo čia padonėtinės narį pasėmės. O jis jau čia 14 mėnesių sėdi. Du kartus daurus padonėt. Ai jo, panda, atsimenu, tada kai buvo užstrigę donationą. Jo, jo, jo. Gerai, man reikia, aš noriu pasimti flight 3. Nu, bus gerai. Tai va, Kobra, sveikas. Timai, labas ir tau. Tai va. Jei norit balių palaikyti ir galit prisijungti prie narių. Už eurą tik tais, Kamilė, labas. Okei, okay. Vienas žodžiu, dabar kas su piramidė? Kas man, tipo, kitas vienas dalykas. Piramidė kas bus? Edas, kedras, pedas, ledas, kedas. Va ką. Palaukit, kas čia groja. Va, gerai. Board is gone. Atvarė į chatą pakeisti vandens skaitliuko, supiso man vamzdį ir išėjo dienelę. Tai liuks. Zaibys. Nu, pakeitė skaitliuką, bent jis nebesisuks, žinai. Gal smagu būtų prisijungti į PBS, bet aš toks nulukė, anketą pildžiu, nuhuja, bandžiu pasbėgėti per komentarus, nuhuja. Nu jo, čia nuo bėgėdžio labai priklauso, ne, nu manęs jau. Zaibys, jos, ausainis zaibys, gerai. Ar mes čia turime... Vienu žodžiu, mums čia reikės labai daug apsidieno. Mūsų projektų reikės labai daug apsidieno. Kažkada reikia pabaigti čia viską, kadangi čia dabar viduj tamsu labai. Ar gal reikėtų išsimiegoti? Man apie eurų ir kalbam. Oho, kas streamina, jo, aš streaminu. Tai va, čia viduj
What the fuck? What the fuck, skylė? The fuck, gerai. Čia pilarsai. Puh, blėt. Gerai, mes atėsim čia iš obsidiano pilarsus ir biškim maišysim su crying obsidian. Tai toks didelis projektas nusimano. Ir dėl obsidiano aš žinau, ką reikia daryti. Dėl obsidiano mes jaučiu, eisim beacono pasikaminti. Noriu savo turėti, nes visada prašyti dono biškinę sąmonę. Mums reikia beacono. Ir tada eisim į endą tos pilarsus tiesiog nugriauti greitai. Tamponario, jeigu tu buvo tikrai kokio 6.07 cento už tanaristę neduosi, lol. Ačiū, ačiū, melo, tibia už žiaurą. Zabys, geras nario tapim. The fuck. Gerai tapai nariu iš tikro. Bet jo, YouTube'ui šiam... Aš nuo narystės gaunu šiam, man atrodo, centų. Tai realiai gaunas... Lemba gaunas tas pats, kaip tu per PayPal'ą padonėti, nes man atrodo, PayPal'as 3 centų pasiėma. Nebent per PSR, aš žinau, kad 5 centų nuo euro pasiėma. Karoči, ten tie komisiniai yra žiauri įdomus dalykas. Bet jo, ačiū, ačiū, ačiū. Donai, Amelo, Tibe, nebežinau, tu čia tiek vardų turi. Gerai, kas čia padarė šitą? Man reikia dabar stiklą atstatyti. Ir kas čia? Kodėl čia pimpalas? Jo, sveiki, kas užeinat, Inga, Mantvidai, jo, kada naujas video, gal rytoj, pais padaryt, žiūrėjęs ir video. Pais yra grybas, changing my mind, nežinau, man kažkaip geriau, kad, nu, tipo, nežinau, pais yra ir visai nėra blogai. Net nepakeitė naujas skaitliuko, dar sakė santechniką, kai jis kis iš savo šaibų pusių politiką, tie, kur keičia skaitliukus. Pizda. Nu jo, supratau, vienu žodžiu, reikia šitą, kruoti čia pimpalas, kurį mes pašalinsim, ir mums reikia, reikia eiti, ar mes turime čia tinted glass, tiesiog kažkas sugalvojo išdaužti, godukai, sveik, labas, negražu labai, kas negražu labai, jo, negražu labai pimpalas, tikrai negražu, aš irgi taip sakau, ir mes niekur neturim tinted glass. Koks menas, jo. Bet jo, karoči, kobra, ten visur yra nesąmonės, visur savo šaibas, visur žuskas savo, nu karoči. Jo. Okei. Tai einam susišelbti dabar stiklo. Ir judėsime į... Aš jūs pamiršau, kad mano kamerą, čia nes šiaip kaip būnu Vilniui, čia statau kamerą, bet dabar aš noriu tiesiog, kad būtų fone šitie delfinai. Nes jie yra legenda mano kanalo, realiai. Tai va, vietomis tinted esu į tiesiog black glass pakeitęs suras kur. Tai aš pasigaminsiu savo. Bet tipo, kas tą skylę išmušė, what the fuck, kodėl? Aš tai žinau, kad čia stained, va, tinted vieną reikia mum. Tai gal būna, what the fuck, kodėl tą pelę taip laginau. Ir tada mes turime čia lootingą, mes turime lootingą ir aš noriu palaukit pažiūrėti. Ir aš turiu... Aš turiu vieną galvą ir aš ko norėčiau, aš pasigaminti norėčiau vieną ender chestą. Bet aš man taip atrodo obsidieną neturiu, ar ne? Įmanomas dalykas, kad aš obsidieną neturiu. Bet ar aš turiu ender perlą. Blazų neturiu aš! What the fuck, kodėl aš čia toks bomžas tam Minecraft'e? Iš kračio, iš pigušės išsikėjau mikrofono. Ranką ir atsintę sulaužys ir aš toks nuok ir parašiu pigviškį supportą ir grįžina šaibas irgi logikos nėra. Sulaužys daiktį siunčia. Nu jo, bet tai žinai, gal jiems tiesiog siuntinį, tipo pergabinant sulaužo, nu tipo, bet ir tipo, nu jie patys nematė. Ir tau atsintė, žinai, ką tu susikėjai ir taip pat jiems parašiai supportą, aš jau grįžina šaibas, taip pat tiek. Nu, bet paprastau black yra įmaišyta tipo netrukdo. Davai prenką domonautai. O ką man jiems daryti prenką? Kaip suprast paprastą black įmaišyto? Kad aš neturiu nei... Čia kažkas yra. Aš neturiu nei apsidieną, nieko aš neturiu ender čia su pasidaryti.
Aš noriu šitą palikti, aš pasigaminsiu naują. Kažkur. Susirasiu obsidiano. Ką darysiu su piramide, ten tokius pillars sustatysim. Crying obsidian, obsidianas, tai jo. Šauk begadauskai prankam video. O tam tai pranką dėsim ant video. Nori pagiftinti 10 eurų. Žinai, aš manau, ne vienas žmogus niekada pinigų nesakytų, bet žinai. Čia jau kaip tu pats nori, o ne kaip aš noriu. Va, sutaisim. Ir dabar mums reikia obsidiano gauti. Pirminiai skilių buvo, tai tiesiog su paprastu juodu stiklu, aš tiesiog kiek galiu mažinti. Ai! Rimtai? Iš kur šitos skylės atsirado? Tai what the fuck? O tai nesikeičia tipo tas viduj apšvietimas? Nes čia tipo ta idėja, kad tamsu. Nu kaip ir ne, čia vis dar tamsu. Bet what the fuck? Tai iš kur čia tų skilių tiek atsirado? Dabar žiūrėkit, pabandysiu suras bent vieną black stiklą, tipo, tą jodą stiklą. Bet kol kas nematau, bet čia kaip šieno adotos kupi, blėt, ne, kaip adotos šieno kupi, tai jaučiu ieškoti. Galimai taip ir yra. Čia, ne, čia irgi tas. Jokauju, patrolint norėjau. Zaibys, o aš ieškau durnelis. Sakau, endermenai. Ai, endermenai, sakai, galėjo tą vieną išimti. Gal. Gerai, aš einu pas tai paškoti, aš tu neapsidienu. Arba reikti siuk pažemę man kažkur palysti. Ir viskas. Yeah. Ne, čia pas zoną tai nieko nesuprasi. Ir dar čia lagina nuo tų fermų. Va, čia nebuvo oik tu, sau. Man atrodo, buvo nusileidimas. Kai kažkokius keivus, tai gal ten lavos bus tiesiog. Atversi man duris. Padaryk fan serverį. Nu, šiuo metu tai neplanuoju fan serverį daryti. Problema, čia nice visai. Bet niekur nematau lavos jokio ežeriuko ar kažko. Ai, endermenai stiklą nepaimo. Tai kažkas vadinasi išgirojo, nes ir pimpalą kažkas pastatė. Kur lava rasti? Kodėl čia nėra lavos? Nikoje lava neegzistuoja čia. Skeletas egzistuoja iš tad. Jeigu padarytum fan serverį, yra šansas, kad... Jeigu padarytum fan serverį, yra šansas, kad mažai žmonių žais, nes yra daug konkurentų, pažiūrėjus, mėgės bapirtų... Jo. Oi. Tiesiog į čia dabar šiuo... Ne. Valentas šiuo net nežino, kad aš streaminu. Arba žiūri po priedangą. Ars yra geriau vendas. Žiūrėk, ar bigėdis dabar serve, neserve bigėdis. Man reikia greitai obsidiano tik ender chestui dabar. Ar žinote, ar? Ne, neveikia. Čia ar neveikia. Ne, neveikia iš viso replay. Va, tiesiog aš neturiu tam teisų. Begėdis ant tiek šovės. Persikrūstiai. Ai. Jo, atgal pas tėvus gyventi. Ne, begėdė, tos to gauju. Posesijos. Jo, atkaro čia per metus, tipo, gali atsakyti ant nipo spaudę su pelę. Oh, wow.
Gerai, šitą tai nežinau. Vaikšas, jungit mano fėją. O kodėl tu nenori jungti fėjos? O, Laura, labas. Gerai. Turim 15. Nu, davai, vieną išsikasam. Ir dabar reikės nuvaryti nedar greitai. Kažkas mirė. Casual day, kročio. F, tiesiog. Lemba, čia labai blogai. Čia galim taip nuo kinetinės energijos mirti. Ko labai nenorėčiau. Holy shit. Kaip ohujenai atrodo per... skraidant tiesiog per tą... keivą. Aurita, labas. Gerai, kad čia turim naktį dabar. Kas čia yra? What the fuck? Mes turim crafting table, turim. Čia kažkur sakė, padarė portalą. Tai pažiūrėsim, kaip jį padarė. Realiai... triumfarką pastatė. Gerai, čia šeimos turėtų būti, ne? Jo, pat čia dariau viską, aišku. Bet čia kažkas, čia gal reikėtų rimtai sutvarkyti. Nors ne, čia visai geras. Nors, čia užas dirto pridėjo, čia dar kažką. Ai, čia aš lipau iš lavos. Nu jo, čia biškiai yra. Yra tokių biškinio sąmonių. Gerai, ko mums reikia? Mums reikia dabar blazo bent vieną. Ender chestui. Ir tada vider skeletonus bandyti reikia medžioti. O, matau vieną blazą. Labai gerai, labai gerai. Man jį reikia. Du blazai. Oh, fuck. Nu ne, nu kodėl jis skrenda ten virš? Išmetė tą savo nesąmonę? Neišmetė. O tu? Ai, tu šiek tiek... What the fuck, kaip aš šito šūdo išsigandau. Atsisuk, kročiai, juoda stovi. E, išmetė... Supratau. Garžda ir jau man vaidenas. Jojo, garžduosiu esu dabar. Kol dabar man iki vasario 6 galim skaitą tos tokios, kai egzus išsilaikiau. Tai vasario 6 prasidės vėl semestras. Tai biškį, jo. Čilinu. Kaip čilinu, realiai tvarkausi čia. Ūkį prižiūriu, kaip sakoma. Tai va, kaip pasiruošęs gauti kiaušinių į galvą, nepasiruošęs, reikia laimėti, kažkaip reikia vidosius kepti. Dabar reikia pradėti kepti vidosius. Kadangi jis egzai baigęs, dabar bus tiesiog paprastas semestras, tai vasario mėnesį tikrai nebus daug darbų su universu. Nebent yra dalykas, kad aš darbą susirasti, nes biškai reikėtų darbą susirasti. Pasirodo, ne tik traukiniai baisus sodai. Traukiniai. Jo. Kodėl aš nei vieno vidurio nematau šiaip? Taipo. Ir blazo nei vieno nebėra. Gal reikia kito fortresą susirast man geriau. Čia mygtukų kažkas nepatingėjo pridėlioti. O ko tau nepatinka namai iš medžio? Kas sakė, kad man nepatinka? Full time streameris irgi darbas. Jo, bet... darbas, bet žinai, ne vis daug uždirbsi. Koks tavo didžiausias donate'as? Nuik prie šortų skilti ir ten patį pirmą šortą pažiūrėk ir pamatysim mano didžiausią donate'ą. Tai va. Gerai, kur yra? Čia nei vieno gyvė nėra. Galiu aš pavyzdžiui... Net blazo nėra, what the fuck? Tipo... What the fuck? Čia tam fortresi viskas iš... Na gerai, čia tipo nebus, nes... Čia šitie yra... Mygtukai. Ten matau blazą. Ir tu matau šikniu. Reik bandyti nuskris, bet aš gal nedar ir nerizikuosiu su trečio lygio fairworkais, nes jie gan stiprus. Gerai, man reikia blazo dabar. Aš noriu enderis chestą pasigaminti. Ar aš nepataikiau? Fuck! Ko tu mane žudai? Tu gali nešaudyti mane.
Gerai, aš gal greitai, op. Gerai, chill viskas. Ten dar vienas, bet man dabar reikia skeletonų jau. To viso darai pilį beveik be medžių. Kokia pilį? What? Aš tai pilės jokios nesatau. Štamo pasistačiau. Ir begėdis sakė, kad nemėgsti. Nu jis, tipo, jis neskiria nemėgstu nuo tiesiog, kad mes sugalvojom tokį miestą daryti, kad pastatai būtų be medžio. Čia nėra, kad nemėgsti. Šiaip tai čia Valento idėja tokia buvo. Kada su batonas niekada nežadėjau daryti, tai nežinau, iš kur toks klausimas. Kodėl apleidi klipų kanalą? Todėl, nes atsirado YouTube shortsai ir šiaip tingėjau klipus daryti, nebuvo laiko. Jo, su batonas, nu what the fuck, ir kas iš to, jūs tikitės, kad mano su batonas tęstusi kaip Republiko mėnesį ar kiek? Be šansų, mano su batonas tęstusi maks 10 minučių. Aišku, dabar turiu galimybę padaryti visą savaitę dar atostogaujant. Bet ne savaitės nesitęstų, žinai, bet visada rezervą reikta turėti. Jo, ir man tikriausiai reikia šiuo kito portreso. Sabatonas fainai būtų, bet čia jau net 2 H nesitestų. 10 minučių nesitestų. Mano truko 6 valandas, ne bazarin. Nu... Žinai, tai pabandyk. Tokius dalykus, aš manau, reikia bandyti, kai esi pilnai sugrįžęs normaliai į YouTube'o ir hype'o turi. Tipo, ir ant hype'o yra tavo kanalas. Tada, kai dariu 24 valandų streamą, nublemba, tikrai žmonėm buvo hype'as ir jie jį žiūrėjo. Šiais metais net nedariau to streamo, nes, nu, tiesiog. Nieko gero iš jo nebūtų išė. Realiai būčiau sėdėjęs, tipo, 24 valandų su savim prie čato. A, tai tu pro YouTuber. Nu. Man reikia fucking fortress. Man reikia fortresso, bet radau bashino. Gal irgi visai neblogai. Nu, tipo. Kodėl aš nemoku kauti su jais? Ar nebus šiai irgi? Tai tiesiog visos išnaršytosis. Fuck, tas gestas. Net nepataikiau. Nu, nemanau, daug palyginių žmonių dabar žiūri, nes streaminu Minecraft'o. Jeigu streaminčiau kitą žaidimą, kas būtų per 24 valandų streamą, kad ne vien Minecraft'as būtų, tai... Tai jo, niekas nežiūrėtų, tipo vis tiek, nes... Tipo, žiūrėtų tik tuo momentu, kai būtų Minecraft'as, nes vienu žodžiu. Taip yra jau į Lietuvoj. Jo, Stitchai, labas. Nepasikėlęs, visok nepamačiau kažkaip. Labas, Stitchai. Ačiū, žiaura. Buvai dariau streamę. Kažkada buvau, ką mano geras draugas Edas, kaip sekasi. Viskas gerai sekasi. Aš jokau. Jo, nu aš suprantu, Stitchai. Aš tiesiog nepamačiau. Taigi aš suprantu, kad čia jokau. Aš manau, pats turėtum suprast, kad kartais neinu čato sužiūrėti. Okei, o kur man... Aš aišku, atėjau čia kitokių tikslų, bet aš naisiu, pažiūrėsiu... Lūto. Nu ar šiaip tingi, man atrodo, o gal nebus čia išnaršytas? Šiaip gali būt, kad šitas yra išnaršytas. Bet iš kur žino, dabar nežinau. What the fuck? Reikėtų... Reikėtų kažkaip gražiai nusileisti. Bet reikia man ir nusileisti, ir šarvą iškart pasikeisti, nes tie juodi, tai jie pizda kaip daužo. Padėk man padaryti namų darbus. Kaip aš tau padėsiu dabar? Seniai galėsiu pasitikti domenauti batoną, o dienos progą batonę prašau. Jei gauksiu buvo, tai nebus išnašytas. Ne visi matai pasiima tą auksą. Iš kur čia vėl kažkoks šiknius į mane šaudo? Ai va.
Gerai. Matai, sveikas. Aš noriu tada pažiūrėti čia viršutinius čestus, nes tikrai... Fuck, kur yra lūto kambarys? Bet šiaip nėra tų juodų šiknių. O jos įžudžius jie nebeatsispavino, man atrodo, atgal. Tai gali būti, kad išnaršytas šitas bešinas. Šiaip yra labai didelė galimybė, kad jis yra tiesiog išnaršytas. O. Nesuprantu, pasiklydau aš jau. Painu čia labai viskas. Gerai, pamatysiu čia nušokti. Tai aš čia pat atsiradau. Nebent aš naršiu gold blokų neimu, nes gold fermą turiu pakankamai gerą. Nu tai va. Aš tiesiog paėmiau gold blokus, nes ką žinau, nes auksas išvyti. Aš kaip piglinas, matau auksą, aš jį kasu. Bet jo, jeigu man reik beacono, aš man atrodo starnaisiu pas doną į gold fermą. Nu, what the fuck, kaip čia man į vidų patekti? Karo čia bybį dėjau, aš neįsiu šitą nesąmonę. Ir taip visko pakankamai turiu. Einam ieškoti, ko mums ir reikia. Palauk, gal reikia dar šitus išsimesti nesąmonės. Aš deep slate išmečiu, ne? Nu jo. Kaip visada. Twinkie, sveikas Twinkie. Kodėl tu Twinkie visada pas mane į streamą ateini ne per tą akauntą, kur turi modą? Ar tada tavęs čiatė, bet aš vis tiek čiatė, tu pastebiu taip pap. Ateitum, pafleksintum prieš visus, o dabar ateina, nu šiaip Twinkie paprastas berniukas, kaip sakoma. Ramiai atėjo, o, fortressas labai gerai. Galėsim eit, feeder skeletonus daužyti. Ką, nutupiau? Sen tam kažkodėl nesispoinina taip daug jų. Nes ant to atsisa family link. What? Kas yra family link? Nenoriu pamanyti pažaist GTA, ne kartą esu žaidęs jau ir nesuprantu. Jūs norit GTA RP? Manau, kad ne. Manau, kad GTA RP jau biški paseno kažkaip. Kaip ir Minecraft'as po biški miršta, bet jisai vis tiek kažkodėl laikosi. Tai va, ar sakiau pasilai tik tu vardas... Blemba, tiksliai, krač, aš kai įkėliu, suedinu tą video ir jau įkėliu, žinot. O tą video aš padariau čia, vadinasi, aš neturiu greito interneto. Tai jeigu aš noriu kelti video, man reikia 2 valandas laukti. Tai jo, ar aš supratau, kad aš neišrinkau Alai vardo, kaip žadėjau. Tai jo, kažkada reikės išrinkti. Varom, ar paduosiu ginklą. Savo šrokas juda, tik nik pakeisas. Nu sveikas, rokas žaidžia. Tai iš vakar net į kaustą DC prisijungiu. O, donas tai visur. Viską žaidžia donas. Ai, tokia programa, su kurio daro tėvai apps limitą. Ai, nu, what the fuck, kodėl? Kodėl tai vyksta? Nu, šiaip... Ai, na nahui, įnumečiau šį. Jo, kadangi jums daro family linką, tai gal man reiktų keiktis. Nes ką tik nusikeikiau. Bet ne, yra įspėjimas, bet šiaip, what the fuck, tipo, aš dabar, nu, bet šiaip suprantu, kodėl tai daro, nes jūs per daug jaučiu sėdėt prie visko. Kas, nežiūrėjai, 1000 km kasykla. Gerai, kaip efektyviausias būdas būtų gauti vider skalus 2? Reikia vider skeletonų. Fermai, kokiai fermai? Ar mes turime vidur skrėto nusipirkti? Aš nusipirkčiau, bet nieks neparduoda. Nuversim valdžią. Ką jūs ten, servą perimsit visą? Realiai nei vieno vidurį skeletoną nematau, kas bus labai didelė problema.
karočiu. Napisiu ownerį, pasimsiu narsipą, įsteigsiu monarchiją. Tokį noriu čia džemaitį padaryti, šiandien norėjau sapriukos būtų mano. Neleidžiu taginti ir neturėtų leisti taginti. Aš jūs suprantu, kaip jūs tipo, atskirit, kad pataginus gali atspėti, ar yra žmogus streame. Neina to padaryti, nes tipo, jeigu žmogus nedalyvauja čiate, jo ir neis pataginti. Bet jei jis bent kažką biški vienas iki parašė į čatą, tai tada eis į pataginti. YouTube'as taip veikia. Čia nėra, kad kaip Twitch'as tu matai savo viverius, kas tave žiūri. Na jo. Aš užsiknysiu ieškoti. Jau rašėt apie tą alai vardą. Rampampam. Kur yra vidarių? Man reikia vidarių. Sapenas. Tipo. Aš go, ai, čia tipo tiesiog tu XD parašy, žiūrėjau, kad tipo, man būna buginas YouTube'as parašy kažkokį žinutę, įdėdė emoji, išsinti, dingsta žinutė, tiesiog emoji liko, geri vakaro lėkiu, nu negeriu, bet okei, okay. Supratau, tu čia šiaip ką turėjai meni, gerai, ir tau gero vakaro, iki. Ai, va, sakau, kad taip ir buvo. Viltinas, 14 mėnesių. Dviratukas mano niekaip nesusvojo. Oink jūs savo! Mane biški pizdino. Wow! Mano fėja. Gyvenimas gerėja. O taip va, Viltinai, ačiū už 14 mėnesių. O jei tu pasitičiau 14.4, kad jau tau šansai nelabai. Čia mano planas. Čia mano planas buvo leisti Stitchui prisirinkti subscriberių. Ir dabar dėsiu tokį comebacką staigų. Tokį tiesiog BAM. Ir bus. Lauk. Okei, okay, grįžau, man irgi tai būna kur. Kažkas su YouTube yra buginas. Ar aš turiu, neturiu nei vienos galvos. Ką tu čia veiki? Jo, čia tu video dabar surasti jaučiu be šan... Vau, wow, paprastas skeletonas. Aš to žinote, gal prieš 15 minučių jau dabar perskaityti what the fuck. Kaurita? Tu jokių žinutės nerašiai, nesupratau. Aš ką tik tave paprenumeravau, šaunolis Romai. Skaisi YouTube akonto profilio nuotrauką, nes jau dabar yra baisi. Ai, aš turėčiau pasikeisti. Pas tave laimai iš viso nėra. Pasitičio subus. Tai... ką? Bet tai... bet ne tu rašėjau ryto apie tai, Davilio parašė dabar. Drifto fanas darova. Driftas patinka. Vau, geras, tai gal su batono šaunam. Kiek?
Kiek dar šitų klausimų bus? Ką jūs su batono norit? Aš neįsivizduoju. Ką jums pasakyti? Su batono jau išsimanė. O, yra skeletonas. Nu ir jis galvos neišmetė. Aš iš jūs turiu lootingą ant šito kardo. Turiu. Ai, Urita, tu tekstą nukopinu. Kurodžia, šaunam su batono. Šiaip lempa, tipo... Euras minutė. Ir dabar žiūrėk, kai streamos užsi... Kiek dabar? 2 eurai per šį streamą, nu tai 2 minutės pastreaminam ir baigiam streamą. Jo, yeah, what the fuck, deimantai. Tipo, biški, set būtų daryti su batono man garžduo su tokiu intiku, kuris gali bet kurio momentu tiesiog išsijungti ir užlūšti. Bet ok. Oh fuck, žau, kad čia laiptai yra šokie. Šiknius. Spilvo gurkėlį zibys, jo. Zibys. Kur mes čia? Mane biškiai jau nervina, kad aš negaliu gauti dviejų. Aš turiu vieną fucking galvą ir negaunu kitų galvų. Šiaip aš net nesizduoju, kaip su batono reikėtų pradėti, tipo, jeigu darai tokį šūdą, tipo, kaip jį pradėti, tipo... Tipo, tu jungi streamą ir... Jeigu per, ką žinau, prieš šiek laiko negaunu, tai neišinai jį užpeigi. Ar čia, tipo, dabar, pavyzdžiui, kažkiek surinktume, tipo, jau būtų timerio prikaupta ir tada pradedi. Ne, neįsivizduoju. Nu, Republikas tai taip šoja, man taip atrodo. Kad jiem ten tipo sako, jeigu dabar ten į timerį prikaupsiu, tai taip bus. Na, tai jo. Nei vienos galvos. Vieną valandą for free. Nu, arba taip. Nu jo, tipo, duodi tą free valandą ir tada varai. Čia protinga. Taip pas tai šitam kambarį ir dar yra ant lentos prieš tai tas vienas karkštus sakė, nebėra tos lentos. O tai va. Kol aš Vilniui iki Marino, tevai paėmė, nusuko karočią ir kažkur išmetė. Ar padėjo? Ne, jis visuoj, kurie ją padėjo iš tikro. Bet nebėra tos lentos, tvinkim. Nebė. Man taip atrodo, eisim skolintis bikono iš... iš dono, ne šiaip pizda. Jo, atvinki, ne, riplenta. Pipki, sveikas. Sveikas, pipki. Riplenta, ne 23 metai. Ne 23 metai, pipki. Fui, blė, atvinki. Buvo 22, ar aš gau? Negavau. Kruot, aš noriu biškai nusivilti. Man
Gerai, gražau. Nesiseka gyvenime, žiūriu. Ir dvi minus surinkau. Sapenai apie ką tu? Ką tu per 20 minučių surinkai? Ne, su looting, 3 kapoju. Ai, jo. Vidar skulls. Tai Discord'o pažiūrėk. What the fuck? Plėt. Kodėl? Kodėl? What the fuck? Jeigu jis, blėt, tokį pasatysi, tai pizda. Labas, labas, pavalai. Aš nežinau, kaip jūs jau norit, aš tai savęs nestatysiu, žinai. Nes taip abiški, what the fuck, save statyti yra... Ką aš žinau. Fuck. Ne vieno realiai nematau to šikniaus. Rokai, ką aš galiu pasakyti, tu turi pats YouTube'ą, arba Spotify'ą gal irgi džiek netyčio turi, ir gali įrašyti paiešką ir pasileisti. Robi, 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 kurgi tu leki? Sim, tik plaukus į aforo pakeisti. Pizda. Nenormalus jūs. Altajus, sveikas. Gal reik prisidaužyti ir šitų, kol aš esu. Nu, bet kaip matau, jie nuskrido. Vienu žodžiu. Kur yra mano Vidar skeletonai? Dar nei vieno neturiu, ne? O man tik dviejų reikia. Matau vieną šunsnukį. Einu to šunsnukio. Švelnumas, lelijos, vandenį, vandenį, kur šis aš... Oik, tu savis ant manęs jau. Nieko, nei vienas neišmėt. Žaidicas kartais, anksčiau, kai kiek man buvo, 15 koks, 14, va tada, ne, 14, kai būdo 13, va tada tai kapodau pizdatą cesą. Dabar jau nebe. Kaip sakoma, įsijungi tik prisiminimui šiaip. Iš neturėjimo, ką veikia. Nes kai tokie jį ten gavos, iškart pagalvau, kad afro tiktų. Bet what the fuck, kodėl tu ten jodus padarė tas pluginas? Tipo, what? Ai, nu gal fotkė tamsesnė tokia. Tai aš iš tų nūną, nu reikia dapilti šukulį tarp. Jums gal ką, originalą atsiųst? Nu... Ko tu čia daužais dar? Dar tas trukdo. Gerai. Gerai, tikiuos, kad išmetė. Dar neišmetė, nu da... Fuck! Dar šitie šikniai man trukdė. Tiesiog. Tiesiog, rodži. Deleting Minecraft'ą, grinai, reik ištrinti savo Minecraft'ą. Jo, man reino atsius kažkosiu PS Afro, pradėsiu ir pavilus surenderins. Ko, nesveiki jūs esat. Kardą, kardą gavau. Kas čia per šūdas? Tai jūs man galvą išmeskit. Kardą savo išmetit.
Tai va, bus lengviau sulaukti, jaučiu greičiau ir lengviau sulaukti audros, pasit portalą, pridaryti Charged Creeper ir atsivesti jos čia. Šiaip reikės dar traidentų fermą kažkada pastatyti, jaučiu čia. Aš nelabai atsimenu kaip statyti, bet aš neįsivaizduoju ar serverį veiktų tokia ferma, kur eina per nederį. Šiaip kad sunkokai. O, matau vieną šiknių. Tik čia. Aik tu nakui. Vėl gali nauryti ten atsi namų su komantėm. Bet aš šiandien bent vidurį noriu užsimušti. Leisit man bent šitą padaryti. Na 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 na. Lūk, čia vidurį labai dažnai atsispaninu. Ir žinoma, nei vieno nėra. Kam vidurį? Man reik beacono. Jis darė nu pirminę. Ne, vidų darysim pirminės. Veitų, kol būt vienas visam serve, arba dviesių turėtumėt būt vienas nedarį kitą savo worldą. I know, bet šiaip... Zaibys. Achujonai sekas man, kaip matau. Ai. Close. Bet taip ir būčiau lavai kritas su tokiais šarvais, net nesudegi. Esu kažkada jau buvęs kritas. Taip veiktų tokia ferma, bet... Jo, bet... Tai naktį tiesiog, taip naktį paliekia FK kažkiek laiko. Ypač kai aš mėgstu įtmėgoti iki antrą nakties, bet jau čia pirmą nakties dar kažką rastum serverį. Oh fuck. Dar šitas šiknius, duokit man kokį skalą. Dar negavau. Nu tai gerai, dar pabėgiosim aplinkui. O, prisijungė, bėgėdis. Nenori nether staro, o tu Erikai turi nether starą? Nes jei girdėjau... Dragiškim ir seko beaconų... Beaconų... Išseko beaconai, va. Turis turiu, what the fuck? Eksai sveikas. Todėl, kad jeigu bent vienas žmogus survalojo, nors ir už milijono blokų renderintų mobus, tai tie fermos instant dispavinti. O kol nieko rolde nėra ir niekas nėra renderinama, jie nedispavinti. Begėdis bus stream. Nu, nemanau, kad jis ateis pas mus. Galiu parduoti 100 kem vieną, nes nesukraftinti. O kiek aš turiu pinigų? Šiaip geras dealas, manau. Tikrai sutaupyčiau laiko, negu dabar ieškoti tų galvų. Galim sutarti ir nusipirkti. Taip, Erikai, aš labai noriu to nether staro, nes aš jau praradau viltį surasti tos dar du papildomus skalus. Susitarėm 100 ir karo, čia sakau, kad eitų pasubscribint. Ne, gal ir taip, hebra, gali teiti Eriką pasubscribint. Vienas iš nieko laimą, jeigu Lukas streamą pradės, tai pasuda nieko nelius. Tada sieną paims, tai dar du turėsiu. Kas čia vyksta? Ateina donas nupirkt, karo, čia visus nether starus. Matai mane, aš nenoriu tavęs numesti netyčia. Dar negavau galvos, nu nuostabu. Negaliu padaunauti už linko pripinimą į chat. Aik, nemesuik, davai, aš tuduosiu normaliai. Jo, garočiu, einam dabar pasubscribinti Eriką parašysiu dėl nether staro. Ne, nupirksiu, bet ir nais čia pas tave dabar ir pasubscribins kažkas.
Kaip renka, va, dragiškim padarysim, va, tada irgi ta, va, bus. Žiūrėsim. Reikėtų šiaip jau donai ruoštis bent vienam iš kaimų begėdiškim ar dragiškim padaryti. Nes jau šiaip man ir kontento reiktų, kadangi turiu laiko pafilmuoti. O, donai, labai gerai. Labai gerai, jau pradėjo ruošti. Nustabu. Aš irgi ten keletą TNT pakišau po žemę. Ten vieną mygtuką jie tik spustels kažkokį. Tipo, toks random padėtas kaime tiesiog. Ir jeigu jis spustelsi, tai bus boom, karočio. Kažkas nežinodamas gali netyčia patikrinti, kas ten yra. Palauk, Eriko su serve? Ne, Eriko nėra. Dar, what the fuck? Tai va, kas čia laukia kelią. Prankai jėdo. Tai aš matai, aš serve net ne... Ai, tai jau dabar donu jau nebe mano. Nugrovus irgi bum bus, nes su sensoriais. Nurban irgi bus. Kur yra kokia nesąmonė? Visiems lagai jo dodono. Valentai, tu irgi toj pačioj kompanijoj. Jie galėtų atsiknisti nuo manęs. Va čia perikas jau eina. Tai nafikas čia dar, man reikia tiesiog ten, kadangi kasyklą ir žinau, to kasyklą netoli dragiškai. Davai varom į dragiškas. Nusipirksiu už to Nether Star ir bus chill. Lema, nežinau, čia per viršų gal skristi reikėtų. Reikėjo per apačią skristi. Tokie tai mūsų ir prankai, aš dragiškas prankinu trolinamas jos, kad yra prankas ir jie... Patikė jau ne vieną kartą prigūti. Jo, ties to irgi tiesa. Fuck. Kur aš čia patekau? The fuck. Tai kaip man... What the fuck? Ai va, ten matau kažką. Aš dėl viso pikto pažiūrėdau. Ai, dėl viso pikto. Tok, čia irgi nepraskrisi. Vat nedėlė litra biškį nervina. Nes taip, o tu skrendi ir tu ne visur praskrendi. O, Erikas atėjo jau. Tonikas irgi nebuvo iš abiejų šonų underscore. Ne, nebuvo, atsiminiau. Ar mums reikia rasti nether hubą? Arba mums reikia tiesiog kažkaip praskristi visur. Vienas iš dviejų. Čia pirmo lygio. Paimkim trečią. Ką pardavinėsi? Dar nesugalvoju, ką pardavinėsi. O čia ne mūsų? Ne, čia ne mūsų. Bet aš realiai, aš galiu kaip ir įsikasti čia. O čia ne jų tunelis? Kino čia tunelis? Oi. Kino čia tunelis yra? Jis hubę sakė. Tai hubas gal į tą pusę, tai čia gal jų tunelis, ar čia be... Ne į tą pusę. Ai, nu net nemačiau, va net... What the fuck, ką išnešė? Ai, nepasėda. Mane, taip. Maniau pasėda creeperis. Ai, tipo pas mane. Ant streamo. O tai kaip gali būti pas mane ant streamo, jeigu aš nederi? O šia varu, tiks, aš galiu paleidžiu. Ajo, į hubą, labai gerai. O kieno aš tunelį? Ai, nu, kažkokia ir nesto. Mums dabar reiks surasti Eriką.
kur jis sakė, ai va. O, labai gerai, labai gerai. Labai malonu bendradarbiauti. O čia nereikia mums ženklų pakeisti. Ai, jau kažkas prirašė, bet tai ne į tokį ženklą. A mes nerašėm valentai čia palei becelį ir dabar dušo želė tiesiog paskutinį. Pažiūrėkite tą donation golą. O kas jam blogai? Yra taisyklė prengint, galim mėsį kiekvieną kartą per mėsį labai jo, pažiūrėsim. Nu, tipo ten, taip įdomiai gavosi. Rašėm, bet dabar sunku 10 žmonių rašyti, ok. Kas čia? Ai, nu, nedireką galima, o šitų karočių negalima. Supratau, ir reikia čiuošti. Čiuošti namo, čiuošti namo. Tai mums vidurio nereikia mušti. Labai gerai, dabar mums reikia gauti blokų beaconui. Ar tada eisim į endą greutą apsidėjimą. Pasi, gal netyčia drakono prikelsim, kad atstatytų visi tie bokšteliai. Nežinau. Grįžt, kedai. Ai, okei. Visur ai, šeši. Ai, nu, žiūrim, tai 1666 ir dar procentai 666, what the fuck? Tu tai imi bet ką, tai, nu, tipo, kur tu turi menį? Ai, iš ten imti, okei, man tai nereikia dabar nieko. Zaibys, kiek reikia beaconui? Dviejų stakų su kažkiek? Palaišimės kokią nesąmonę. Ai, emeraldus. Dusteka ir 3-6. Dabar 3-6. Aš tai auksą pasiėmiau. Tai va, jo, pasiėmiau dustekus 3-6. Tai jo, gerai tada. Ačiū. Ko čia dar turi gero? Disku kiek? Golden Apple. What the fuck? Auksas man pigdina nusainant blokų. Ai, nu okei. Gerai, važiuoju namo. Taip pala, ne namo, mes į endą galim. Mums tik reikia į endą aš gal šalkerių pasigaminu, nes aš matros neturiu šalkerių tos dėžės. Priimkit džizdoną į savo kaimelį, džizdonas ir yra mūsų kaimelėje. Džizdonas ir yra mūsų kaime. Palaukit, kai eglę atstatinėjom, yra palikta... šitą skylę padarė. Ai, kaip tik turiu blokų. Palauk, o jie sueina kur? Ai, čia deep. Okei, ne, ne vienodi. Kaip tik yra bendro naudojimo. Šalkeriai. Kaip mapai įsijungęs. Xeros čia modas yra fabriko. Kas čia, what the fuck? Palauk. Čia šiandien šito nebuvo. Ne, mačiau donai. Tai gerai. Galėdami savo vardus pasidaryti savo komandos spalvos, visi būtų lengviau suprasti, kas kieno komandoje, kas kurios komandoje. Kiose komandose. Tipo, kad kas iš kokio kaimelio, tai buvo kažkoks siūlymas, bet nieks ir nepadarė nieko. Gal, nu, tipo, šiaip būtų idėja tai padaryti. Tam bus viešbutis. Tiksliai, mes gyvieš būti žadėjom statyti. Net buvau pamiršęs. Aš turiu snowballą. Ką man su snowballais daryti? Nu, įmėsiu čia. Gerai, biši greit apsitvarkom savo inventorių nuo nesąmonių. Tada galėsim eiti... Iš į endą pirmą sykį.
Pirmas iki endo nueisiu. Dar nesu buvęs endo. Bango čia čia čia. O, ragas. Čia tas ragas, kur Erikas kažkada dovanojo. Reikia ir šopas pirmo pabaigti kokią dieną mums valinti. Palauk. Donas parašė man į MSG paėmą, bet valintų žinutę. Vau. Wow. Su litra nebuvo sendė. Jop. Taip jau būna. Kartais gyvenime. Jis girdi tai, kad voicintum. Nice. Tai va, valentai, reikia ir šopus pirmo pabaigti kokią dieną mums valentai. Ne, kaip būtų tas tekstų speech? Reikia ir šopus pirmo pabaigti kokią dieną mums valentai. Ne, neįsivizduoju. Nemokėjau šitą tekstų speech atkartuoti. Jis dar latvis, tai jis... Nu, mano bent jau tekstų speech. Visur jums yra bus. Nereikia pasitik bykoną. Jo, aš statysiu, bet man ne čia reikia. Šiaip, kad būtų saugiau. Aš bykoną čia. Man reikia susikraftinti bykoną tiksliai. Man reikia sukraftinti bykoną. Viskas. Ir tada einu dar tą šalkį ir susirasiu. Ir eisim biškiui obsidiano pasimainint. Kodėl aš turiu blackstone'o? Man reikia to blackstone'o. Kur aš obsidiano? Neturiu obsidiano dėžės. Dėžės. Česta. Realiai rimtai neturiu. Čia įmėsiu dabar. Žinot, man reikia pasimti gal deep plate'o biškiai. O, čia tiena. Ten atstatyti reikia biškiai. Nedirį. Kadangi vis tiek per ten eisim. O, obsidianas. Statysim pilarsus didelis. Krajingo obsidianą dar reikės gauti. Gerai. Ta turiu, ta turiu. Kažko dar reikia. Šalkerio. Kažkur mes to šalkerius padėjome, įdomu. Krajing turiu pakaupęs. Nu jo, bet dabar dar nestatysiu. Žinai, su manim prisirinkau medžiagų, nestatau. Jau buvom pririnkę to irono, ne irono, obsidiano, bet nestatėm ir prireikė kitam dalykui. Šiai būtų fan muziejų padaryti, nes turiu idėją vieną eksponatą pastatyti, kuriam skrisiu visą video. Ir čia yra šitie šalkeriai, ne? Ir kur man tą dirtą padėti? Vieno šitiks kulkos. Nors gal abu pasim... Nors... Ai... Dabar edu streamo klipai, ne edu streamo klipai, ne edu streamo klipai ir TikTok. TikTok'e tai jau seniai buvo. Čia galim sudėti dirtą. Atgal. Ahujena šalkeris. Nematomas. Statysiu šulkirių fermą, ne. Ne, aš tai nesatysiu su kiu fermu. Neįsivizduoju, kaip turėtų įveikti. Kai kada stream? Nežinau. Jo, hebra, kas žiūri nepaprenumeravę, paprenumeruojam, nes davai pasiekim tą 14 tūkstančių, nu tikrai nebedaug liko. Tikrai būtų labai smagu pasiekti 14 tūkstančių. Jo, tikrai būtų labai smagu pasiekti į... Paprenumeruojam, žiūri reikia. Ne, tiesiog parašė ne, nesubscribinsiu, nu supratau, liūdno. Kada galvoji baigti stream? Nežinau, gal ant 9, nors gal ne, nežinau. Kodžius duonas pradėjo bėgėti iš šopo, ne jūsų kaime, nes mūsų kaime dar nėra šopų rajonas normaliai pasistas. Vafli pupi. Jo, šiaip dar laiką, kas nepaspaudė, galit paspausti. Ir mums reikia surasti endo tą kelią.
kuris net neįsivizduoja, kur turėtų būti. Čia? End pasaulis, va. Čia ledo nėra. Reiktų tais lygiai 14 030 subscriberių. Tuoj pusė nuo mūsų, okei, Valentai. Procesorius irgi būgina, taip random pradeda lagint momentas, tai čia internetas. Ai, nu, čia taip arti, tai todėl ir nereiktų ledo. O, Dovka 19, iškart paprenumeravo, paprašius. Ačiū tau, Dovka. Labai tau ačiū. Ai, spai, dabar tik gavau. O tai palaukit. Ai, čia taip kažkas portal frame išgriovė, ne? Nice. Ai, va, pirminį mapą matos, kad šis strongholdas yra da, kas yra. Perdarė vietą new zone. Kaip suprast, perdarė. Kur čia į apačią? Pala, čia kažkur į viršų dar gali? A, gal kad pats, ne. Čia namie pas tėvus yra labai lievas internetas. Čia bokštas. Leidžiamės į apačią, čia mūsų šaudys greičiau negu... Nu jo, visai nice padaryta. Tas portalas irgi taip įdėtas. Nors tą portalą gal... Ne, kitaip nesugalvosi. Na gerai, bandom į endą eit. Pirmą kartą endę. Čia irgi padarė platformą. Toks žilpimas. Aišku, nėra kraštų. Čia prakirtas skylė, bet jūs suprantat, kad jūs prakirtat skylę ir tipo... Tipo čia prakirtas skylė, bet kai prikels drakoną, tas skylė užsidarys. Tai tipo, koks tikslas? What the fuck? O čia? Ai, nu čia taip. O tai iki kur šitos dar eina? Graži muzika, jau. Iki ten eina. Lukas darė šitą takelį. Ai, nu. Nu tai va. Nežinojo gal. Bet jo, tipo, prikelsi drakoną ir šitas tiesiog. Susigriaus. Kiek šiau drakonų buvo? Vienas, du yra portalas. Trys, keturi drakonai buvo. Čia reikia kažkas jau greuna. Nu, nice. Gerai, man reikia tada vietos. Pirmą kartą ant stauną gau. Kur aš? Ai, ant šis turiu. Ok. Kaip visada... What the fuck? Galvoju, kas čia ką per challenge vykdė. Galvoju, kas čia vyksta. Šis blokas ne vietoj. Užstatom. Torčiai, okei. Torčiai irgi tinka šitam dalykui. Okei, tada mums reikia mūsų beacono. Mūsų beaconas. Ir tada reiks kažko įaktyvuoti. Mes turime auksą. Brindai, prenumeruokite tada po galais. Teisingai, Romai. Haze 2. Turim haze 2. Ai, va, atsirado. Okei. Okei. Kažkai šitą pradėjo greuti, aš tęsiu. Oi, bus smogu dabar čia greuti. Čia bent efficiency 5, jo. Tai va, dabar bus labai smogu greuti obsidianą, labai. Labai tiesiog smogu mums bus greuti obsidianą.
Tai va, prisigrėsim obsidiano. Ir tada toks pačius statysim overworld'e, ne? Biškiau kitoks. Gražesnius. Klauso rusiško papį. Iki 12 rytais. Turi raktas, tu aš turiu raktas. Tai realiai dabar taip nuobodžiai mes ir kirsim šitą obsidiano. Nežinau, ką čia dar pakomentavau, tiesiog mes kirtam obsidianą, tiesiog yra nuostabu, kaip mes jį kirtame. Negali būti, kad tai truputį crazy čia dabar. Ai, mes dabar taip jis nemoku. Kai pradėjau kirsti obsidianą nuo 8-6 žmonių, turim dabar 70 žmonių streame, nuostabu. Content. Bet jo, tipo, tie streamai, kur reikia rinkti resursus, yra pats neįdomiausia. Kiek tau reikia obsidiano? Nežinau, kokias pagalbas, kas tu obsidiano. Tai kas čia ateis, kas tą apsidieną? Čia nebent kažkas dabar ateis vis pamaišiai nebedirta. Ai, nu. Ne, ten dirta, tai dėliodavau. Tipo, dabar kažkas tokį pranką dėtų, kai aš ją statau. Ateitų, uždegtų portalą, tipo, prikeltų drakoną ir tada čia vis apsidienas grįžtų. Stekas, steka turim. Ar man taip atrodo, ar aš nebegaunu nieko? Ne, gal tik taip atrodo. Nežinau, man tai smagu greuti obsidianą. O kaip jum? Aš padėčiau bičiu, bet what the fuck? Kokį dar afro? Apie ką? Kodėl? Kas fucking afro man dėliojot? Neaugiu jis rimtai atysi tą nesąmonę. Aš jau kaip mepas atrodo. Kokiai mepas atrodo? Tik sala. Čia yra endermenų ferma? A, jo, mačiau Eriko tą endermenų fermą, bet nėra tokia biški... Nežinau. Lėvoka. Tipo. Aš nežinau, ar kas yra. Streame. Tu pastavės kseros minime apie jo. Na, aš nežinau, ar kas yra streame, bet jis galėjo geriau padaryti tokią, kokią aš super advancementų pasaulį pasidaręs. Ten kur vieno hito realiai tiems Endermanams breikia ir ten jų nereikia daužyti, nes mačiau, kad ten bėgėdė iš visiems pradėjo teleportuoti, Endermanai lauk ten dar kažką. O blokai, ant kurių eina, jiems išeiti reikia... Gal kad ten žmogus yra dvigubą vilną uždėti, ne vilną, o karpetą. Koks bindas, kad mapą pažiūrėt, WTF, M raidė. Bet čia dar atskiras modas yra. Čia tai dar atskiras. Kas čia yra? Miego paėmė. Nu jo, kai kertė apsidėjo, tikrai miego turi paimti. Valentas teina irgi pirmą kartą į endą. Jau matau, pareina. Nušaunam Valentą, davai, žiūrėkit. Aba! Ne, da šoviau. Aš jau per tave, jo, biškai kažkas taip. Gal kad labai šilta kambariai.
žudom bosą. Ar jis atsinešė... Vo? A? Pranyko Valentas. Pala, aš gal noriu pasimti šitą. Pamėsiu paskui dar. Ai, šitą bosą. Jis šitą bosą nori. Tai čia speciali vieta tam padaryta net. Pistės, čia farmina hebra tiesiog. Tai jis tiesiog pats miršta. O jis negali išsiteleportuoti į Overworldą. Taip ir tada jis išsiteleportuos, žinai. Ir taip paspavnė kokių nesąmonių pridarys. Prikolas būtų šiaip. Easy. Easy. Taip, Erikas ir turi beliek beaconų. Bet tu supranti, tą vidurį užmušti nėra kas veikti. Sufarminti tos yra sunkoka. Kaip jie yra vidurį skulai. Kas mušu redis vidurį. Nu jo, Valentai, taip pat charge creeperiai būtų gerai. Ai, Valentas namo išėjo. Visų charge creeperiais Edvės ir darė galbūt. Aš nežiūriu Edvės, aš neįsivaizduoju apie tipo, ką jis ten darė. Tai jis man gali nesakyti, kad taigi taip Edvės padarė. Tipo, nežinau jį, nežiūriu aš. Tai o kas žiūri Edvi dar klausimas? Nežinau, jūs žiūri tikriausiai. Edvis iš 7 vidurį skėliotų, nužudė su čia ar kaipiris ir gavo tik vieną galvą. Nes... Nes turbūt 7 vidurį skėliotų žudė su vienu kreiperiu, todėl ir gavo tik vieną galvą. O taip. Svarbu, kiek mobus su vienu čia ir nužudysi javą, tik vienas mobus gal išmės, kad ir visi mirs. Va, va. Ką, bedrogė, tipo kitaip? Kas iki pat voido apsidino taverį? Ai, tiksliai, jeigu iki voido eina. Bedrogė, tik visi iš... Jo, tik visi išmeta galvas. Iš lėto leidžiasi saulė. Palikdama pasaulį. Bedrogė, daug kas kitaip. Jo, žinau ten. Galbūt įdomu padaryti serijas. Nuėjau žaist Minecraft bedrog iš Java ir nemoku žaist. Tipo, Java žaidėja. Visą gyvenimą Java žaidžiau. Tipo, realiai, bedroko nesu, nes lėtas. Tipo, visą gyvenimą Java žaidžiau ir tada šauni video, kaip Java žaidėjas bedroką žaidžia. Įdomu būtų. Tipo, aš nežinau, kiek ten įdomu, tipo.
Bedrokas žinau, kad yra, net ne Java kalbu parašytas, jis yra C++, ir ten tipo... Aš nežinau, kuo jis geriau, bet man atrodo, geriau yra visokio modifikacijom ir serveriam ten, va, pavyzdžiui, kaip Hive'as, kad išėjo ten. Tai va. Nes buvau įsijungęs Bedroko tik į Hive'ą nuėti pažaist senus minigame'us. Na, fuck, kodėl tie garsai čia endė? Kiek mes jau turim? Lemba mažai. Aišku, tos bokštus reikės daryti tuščia vidurius. Paleidžiasi saulė, palikdama pasaulį. Skęsti tamsoje. Šiek tiek palaukit. Jeigu pas mus nors modai nemokame praktiškai, bet rokas šopas yra ir tai ten nuripintus dažniausiai modus sukelia. Ai, nu. Ai, tiksliai, tai tengi perkamas kontentas. Ten net skinus, kaip žinau, reikia pirkti jaučiu. Kažkas tokio. Vengi Fortnite mėšlas. Jo. Da, pakuil mane įsijungė. Poi toj, grįšim į Minecraft'o. Wow, iš lietų leidžiasi saulė. Palik dabar pat saulė. Yes, I'm so, yeah. In the shish. Plok. Uuuu. Jau dabar turėt girdėti. Ne? Tau 26 metai? Ne. Ne, man 20, what the fuck. Tipo, aš ten esu įrašęs blogas. Ne, ten negali būti blogas. Taigi, man taip atrodo, biš blogai suskaičiavai. Oh. Palauk. Oh, what the fuck? Sveiki. Gerai, aš norėjau. Gerai, gerai. Pasibaigė daina. Kodėl pasibaigė daina? Skęsti tamsoje, ateina šešėlių valdovas. Ai, nu, blėt, zaibys nėra garso. Tipo, tai kodėl tu 24 plus 2 rašai? Tai dėl to ir gaunas 26. Okei. Tu rodo paskutinį skaičiavimą. Nu, tai chujovai skaičiavimą, tu patrodo. Nes tikrai tas... Tas nesigauna... 26. 20 gaunas, kiek aš skaičiau ką tik.
Net ir tipo, aš kaip buvau skaičiai... O esi girdėjęs apie tokį dalyką, kaip kas, kad pirmiausia eina dalyba ir daugyba matematiniai užduotį. Ir kad paskui eina pliusas su minusu. Vat ir apsipisot. Taip, man visus skaičiavimus visinti. Istorija durna. O tu pamėgink tiesiog visą eilutę suvesti. Tipo, o net skirai. Tai aš nuo apačios ir žiūriu, gerai. Aš galiu ant streamo parodyti, tipo, to skaičiavimus. Tai va, žiūrėk. Tipo, pas tave yra taip. Gerai, kad veik... Kas čia vyksta? Taip jis Discordus užsirgė. Žiūrėk! 200... Tipo... Čia yra 252 padalinti šiam 3. Ok, tu paėmėjai tą pirmą. Viskas ok. Ir tu tą 4 dedi prie 2. Tu jau iškart neteisingai darai. Tu jau iškart nesingai darai, nes čia dar daugyba yra ir tu turi 6 kartų pasidaryti, kas bus 12. Tai nes čia yra 4 ir 12, tai 4 plus 2 bus 6. 6 plus 6, 2... Plėt. 6 plus 12, 18 ir plus 2 yra 20. Gal Discordus nebensileidžia. Nu, vienu žodžiu, sugedo mano Discordus. Tai va. Nu, tai va, todėl ir paklausiu, ar gali man streamą parodyti, nes taip, va, taip ir padurdinau. Galim tą bedrokį išgriauti. Jau, tu šmarkės dus pusė išeina. Pasistengti reikia, paskui bus blogai. Jau mokyklai 2H matkis vargu, dabar čia skaičiai vėl. Bet čia paprastesnė matematika negu mokyklai tikrai. Tu pats nori rašyti. Tai man jau blogai. Aštuntoj sėdžiu. Nu tai pasistengti reikia. Ne, aš norėjau paleikti, kad būtų oba. Iš ketvirtoj. Nu, tada, kai matkės raidės rado, vapši nieko nesuprantu. Šiaip galiu pasakyti, kad ten su raidėjom dar nėra taip sudėtinga. 20, taip man tai 20. Ten su raidėm dar nėra taip sudėtinga, kaip paskui bus, nu, 11 klasė man dar visai pochų buvo, bet, o, 12, tai man biškai ten buvo reikalų. Bet paskui dar bus universitetas. Irgi smagu. Pitagoro turime po to pamaršų taisyklės. Pitagoro aš iki šiol dar žinau. Prasme, Pitagoras jau čia yra vienas iš tokių dalykų, kurių visą gyvenimą neužmiršti. Kažkūs... Varimas versus sending on black block at a time. Jo, aš žinau. Ladim šviesu.
Tai jo, dabar begėdis paims, atsendins Minecraft'o, tipo šito serverio versiją. Tada mes išgriausim tą obsidieną. Ir tada jis atnaujins. Bet į to, kad tiesiog su kreityvu paimtų ir išgriautų. Kai vis tiek nors ir išgriaus ateity, jis vėl atsistatys. Nes mes prikelsim kažkada drakoną. Aš tikėjau, kad Valentas atėjo čia Ender drakoną mušti. Prie programą streaminį per Streamlabs OBS. Noriu šokti. Bet aš galvoju biškį gal pakeisti. Streaminti tiesiog su OBS Studio. Nes Streamlabsas, manau, jis labai daug kompiuterio apkrauna iš tikrųjų. Dabar šiaip noriu pasižiūrėti. Nuves. Kažkur. Nuves. Jo, jis žiauriai kompiuterio apkrauna. Ei, tu, ei, našo. Aš savo namą statau drakonai, nėra laiko. Adri, labas. Vienu žodžiu. Blet, tik tiek obsidieną taip prikasiau. What the fuck. Šiaip man jau biškį nusibodo ir aš norėčiau eiti kažką kitko paveikti. Nenoriu šiaip per labiausiai man nusibosiu su obsidienu. Todėl aš manau, kad kol kas mes paliksim jį taip. Ir bykoną, žinoma, susirinksim. Išėjau patas maino apsidina, grįžau vis dar maino. Tai jau nebe maino, dabar emeraldus maino. Ne, šiaip rimtai nusibodo laikas eiti kažką kitą paveikti. Nežinau, šiaip eisim pažiūrėti, ką Valentas yra pastatęs, tai vėliau jaučiu best content. Va būtent. Pasimaininsiu vėliau, aš biškį to apsidienu. Eisim pažiūrėti, ką dabar Valentas daro. Ir... Nežinau, eisim į streamo pabaigą jaučiu. Jo, nueisim pas Valentą. Beje, Valentai, kada streamas? Neįstas vienas bėgis. Tik laisvą laiką turiu. Nu jo, tai gerai. Kada? Vasario vidurė, ne? Pati garo tirma lengva, bet kaip pas mane drina galvo, kaip pats ką tik pamatyti, pamiršau dirbtis į kitų metų. Jo, visada pasvalinti kitais metais. Zodiako ženklas. Tegul pajungia. Ai, valinti streamą pajungia. Pajungus gal. Nu, nenugriauk piramidės. Sorry, domonauti, viskas jau. Viskas, nebė... Mirė piramidę, nugriau. Žinot, nainam pasimti advancementą į tą GTV. Gal ten irgi bus kažkas padaryta gero. Žiūrėkit. Padarysiu kaip tik gerą darbą. O? Viskas, sutaisyta. O? Čia truko apsidieno, įdėjau atgal, nuostabu. Domanau, tai man sakė tavo batono kažkokį pastatyti dėl kažko ten. Nori batono pastatysiu tavo tiesiog B raidėjai. Čia visi vaikščio. Gerai, jau nebįdomu. Pasėmė advancement, tai galiu eiti šią. Tu neįsizduoji, kaip išsigandu, ką tik pas mane prie stalo, prie pat panes ant sienos buvo jodos voras, man nepatinka, help. Paimk į rankas, išmesk. Problema.
Vadinami batono. Čia tipo, nes batonas aš gal. Nežinau, man taip sakė, kad tą batoną reikia kažkokį pastatyti. Kažkas rašė. Žiūrėkit, perėjau Minecraftą. Perėjau Minecraftą, įsivaizduojat? What the fuck? Kaip Valentas per YouTube vadinasi? Taip ir vadinasi Valentas. Minecraft Java Edition mes perėjom. Gerai. Vienu žodžiu. Žiūrėkit, aš čia. Nors ne, gal grįžinam vieną dainą. Jo, norėjau grįžinti, bet nesigrįžinu. Va. Iš karto galiu išsituštinti šitoje vietoje, padėdamas apsidieną, jeigu niekšiai nenukris. Nenuknis, kaip panasykė. Jo, ir vėliau gal pasiskviesiu kažką kito. Aš duona mautas, tai man duona pasateikit, prašau. Kas apšiai žiūrite nesąmonę, kai šiandien išeini pirmą kartą? Aš esu skaitęs kažkada, ten kažkokia istorija yra. Bet aš jau pamiršau, kas ten per istoriją. Taip ir perskaičiau. Varanku be kojo duris atsidaro, kas? Nu, Rolandai nelabai, taip čia gražiai, parašiai. Yra kitas žodis įvardint tokį dalyką. Aš žaugiu, kad jis mane keisinas nušauti. Vapščiai, bičas, stato dvarą savo. Antiek meras, stato dvarą. Davai, šauksim rinkimų kampaniją. Ir bus metas perrinkti merus, kaip tik čia kovo mėnesį ar balandį čia bus rinkimai. Va, kaip tik sušauksim, manau, susirinkimą. Reikės perrinkti merą, nes kaip matau, šitas jau pasikėlios, jau dvarą savo stato. Iš viso čia. Jau Valentas jau bijo. Aš tai jau reklamas pradėjau pirkti, žinok, YouTube'ai. O jau dabar, va, kaip reklamą, už mane balsuot pasakau. Už krybų mer, einu į krybų merus. Pažadu, kad niekas nesikeis. Gražiai statom Valentas su litematika. Šitą pastatą matęs 10 kartų. What the fuck? Prieš tirčio pralaimį su subscribe. Jo, žinau. Bet cool atrodo tas varas, pasiimai grafbe, kurums ilgas ir įdomus projektas. Net nesivizuoju, kas tas yra. O Valentas dabar galėtų streamint, kaip stato savo dvarą. Bet jis nieko nedaro dabar. Nu, nežinau. Dvaras tai dvaras. Gal man iš priekio primena Vilniaus tą katedrą. Tipo, realiai. Taip man toks... Nežinau. Baltieji rūmai. Tipo, jūs pažiūrėkit. Čia katedra. Ir tada mes turime... Valento katedra. Tiesiog tas priekis. Nu gerai, gal ne. Bet panašiai kryžius bet rūksta. Sakau, kryžius bet rūksta. Take my breath. Pasimkit mano kvapą. Gerai kalbama, su turiu jungtis čatį, nematai 5 kartus, tu rašiai kažką. Bet aš net nematau, tau reikia donai modų uždėti, kad aš matyčiau. Va. Much better.
DC įmečiu kreipų DC Afroedą. Zaibys, tu turi fucking kvarcą ir nieko nesakai. Nu, kiek žinai, mano namas iš kvarco. Bet jeigu aš ten jo ir turiu. Kiek aš čia turiu, nežinau. Dabar aš iš savo namų matau kryžių. Pažiūrėk, gal tiks kaip naujas thumbnailas tavo net. Jo. Tikrai. Tiek aš valentai kvarco turiu. Tu nori šito mano kvarco, tai tu... Tipo... Aš nežinau, ką tu šitiek padarysi. Jie čia likučiai likę nuo namo. Tai nori, tipo, pasimti. Gerai, man reikia pasižiūrėti afro save, ne? Tai jokauju. Jūs pažiūrėkit, kas čia? Kas čia? What the fuck? Fucking kodėl? What the fuck? Jo, tiks. Tiks kaip naujas thumbnailas, reikės thumbnailą dabar tokį dėti. Gerai. Čiuju, tas Povalas taip ir nepakeitė viską čia. Čia gal, čia šis tysiklingas apskritimas. Buvo kalbėta, kad Povalas taip pakeis žemėlapį serverio, mūsų, ne serverio, mūsų miesto tą struktūrą. Mes tokį per matus statysim dabar pabaisiu su Povalu, eikite šikti. Jo, karočiu, užteks šiandien to Minecraft'o, einu aš video sumontuot geriau. Rytoj, gal paįsikelti. Tai va. Karočiu, raumoj. Aš nežinėjau, teorijų pabėga, jo. O taip, būna dar. Gerai, hebra, čia, kas susirinko, kas prisijungė prie narių, kas pasubscribino, atsitičiu su malo tibė dar padoneitino. Jo. Tai va. Ką aš galiu pasakyti, šteks jau šiandien streamui. Galim vėl kokį fonką paleisti. Fonk. Kokį čia galim palaukti. Be to. Neberandu. Nu jo, toks ir funkas. Va, classical funk. What the fuck? Gerai, negadinsiu šių sausų, paleisiu kažką... Arba gal nieko neleisiu ir išeisiu iš streamo, taip ramiai. Tiesiog. Nežinau. Alaus danguje nėra. Kodėl taip nori, alaus danguje nėra? Kas tau yra su alum? Kodėl nėra alaus danguje? What the fuck, aš mirsiu, alaus negalėsiu gerti? Va, viskas. Ate. Mes susitiksim kitą streamą ar video. Ate, kebra. Viskas, va. Sapeno užsakymu. Bare, kai mūsų nebebus draugų bus.
kodėl mes geriam čia. O kai priglaus dangus, draugai už mus pakelkit bokalus. O alaus danguje nėra, todėl mes čia pajam. Kai mūsų nebebus, draugum bokaluose putos alus. Приглаус, да.